antradienio žiniuose žiūrėkite. Paspaudus šaltukui, kai kuriuose vaikų darželiuose temperatūra siekia vos 15 laipsnių šilumos. Dėl šių metų šiaulietės titulo varžysis 9 pretendentės. Ugniagesiai skaičiuoja, kad pernai Šiaulių mieste ir rajone padaugėjo gaisruose žuvusių ir sužalotų žmonių. Labas vakaras, dienos naujienos per Šiaulių televiziją. Kai kurie Šiaulių vaikų darželio auklėtiniai dėl šalčio priversti visą dieną burtis vienoje patalpoje. Mat kitur termometro stulpelis tesiekia 15 laipsnių šilumos. Nors įstaigose pakeisti langai, palaikyti reikiamą temperatūrą padeda tik įjungti elektriniai šildytuvai. Darželėje Pušelė jau kurį laiką šala vaikai. Tokia situacija ypač piktina darželinukų tėvus. Jie baiminasi dėl savo atžalų sveikatos ir menkai šildomą pastatą, vadina tiesiog ligų židiniu. Mat paspaudų šaltukui termometro stulpelis kabinetuose rodo vos 14 laipsnių šilumos. Darželio vadovė pripažįsta, kad iš ryto čia itin šalta, todėl visą dieną vaikai praleidžia susispietę vos keliose patalpose. Visa laimė yra, kad yra vaikų atostogos ir yra nedaug vaikų darželėje. Mes susijungėme grupės ir apsigyvenome vienoje grupėje, kurioje yra temperatūra, kuri turi būti pagal higienos normas. 21 net laipsnis, bet tą temperatūrą mes pasiekėme su elektriniai šildytuvais. O tose patalpose, kur vėjas jaučia, kokia temperatūra? 15 laipsnio. Darželio vadovė sako, kad dėl beveik 50 metų nekeistos šildymo sistemos šaltį įstaigoje priversti kęsti kasmet. Nieką daugiau padeda ir vos prieš 5 metus nekokybiškai pakeisti langai. Vėjas kiaurai pučia ir pro kitus nesandarius plyšius. Pas mus yra atsukta šiluma, yra ant viso pajėgumo dirba, kompiuteris ten net traška ir braška. Mes niekaip neprišildome galinių grupių, kurios tiesiog kažkada yra pastatytas statybininkų brokas. Renovacija, mes esame gale, eilės gale, kadangi pas mus langai yra pakeisti, buvo jau 5 metai, kai langai pakeisti, bet duris pas mus liko nepakeistos. Ir pro tas duris tikrai labai daug išpučia vėjų ir ateina šaltis į pagalbinės patalpas į koridorius. O iš koridorių, aišku, ta šaltis plinta ir toliau. Iki mokyklinėje įstaigoje reikiama temperatūra kol kas palaikoma nuo ryto iki vakaro veikiančių 2 šildytuvų pagalba. Kiek tai kainuos dabar ypač taupyti priverstiems darželiams, neaišku. Atsakyti sunkokai ir kai bus kita savaitė, kai po atostogų susirinks visi 90 auklėtinių. Iš socialinių būtų vėjami nepasiturintis ir neįgalieji, taip nurodo įstatymas. Jeigu socialinėme būte gyvenantis žmogus prieš kelis metus gavo kiek didesnės pajamas nei valstybės numatyta, šiemet ar kitais metais jis privalo būti iškraustytas iš suteikto būta. Regėjimo negalę turintis šiaulietis bijo, kad šios kalėdos patogiame iš miesto gautame bute jo šeimai paskutinės, mat pareikalauta iš buto išsikraustyti. Kad gali būti prievarta iškeldintas iš miesto suteikto vadinamojo socialinio buto, neįgalus šiaulietis negali patikėti. Mat nieko nenusikalto miestui, nesukaupė skolos, nepavertė buto landinę, jį net remontavo. Paaiškėjo, kad žmogus iš namų varomas, nes būdamas silpnos sveikatos, sugebėjo metams susirasti darbą ir bent kiek iškopti iš skurdo. Pagal Lietuvos įstatymus tai ir yra priežastis žmogų su šeima išvaryti iš buto, nes bent keliais litais gavus daugiau, nei socialiai remtinam leidžia įstatymas, pasirodo socialinis butas jam nebepriklauso. Dabar yra žmogui nustatyta 3 asmenų šeimai į metus 22 tūkstančiai. Tai ant visų 3 išdalinus į mėnesį išeina 611 litų ir 11 centų vienam žmogui. O tais nelemtaisiais metais jūs praturtėjot keliais litukais per mėnesį? Per mėnesį, tai čia jau daug. Kiekvienam žmogui išėjo trupučiuką daugiau nei po 300 daugiau? Kiekvienam žmogui išėjo maždaug po 1000. Sunkiai įtikima faktą, kad vos 200 litų per mėnesį prie skurdžios pašalpos prisidūręs neįgalusis gali už tai būti išvarytas iš namų, patvirtino miesto savivaldybės turto skyrius. Su įstatymu nepasiginčysi, nukirto valdininkė. Turtingesniems nei numato įstatymas, miesto butas nepriklauso. Ir nesvarbu, kad žmogus uždarbiavo pernai, o šiemet dar labiau nuskurdo. Jeigu turto ir pajamų dydžiai viršė nustatytus vyriausybės nutarimu, dydžius, šie nuomininkai netenka teisės į socialinį būstą ir privalo atituštinti socialinį būstą.
Taip atsitiko šiai dienai, kad turime du atvejus, tai yra dvi šeimas, kurios neteko teisės į socialinį būstą. Neįgalusis teisėtai varomas iš namų sako, kad liko viena viltis – teismas, kuris vadovausis ne tik skaičiais, bet ir sveiku protu ir žmogaus su paaugliu vaiku neišmes į gatvę. Vidurkis čia vidurkis, bet sako, reikia būtų, sako, žmoniškumo ribose. To tikis ir savivaldybė. Manoma, kad kol vyks teisminiai procesai, bus pakeistas žmogų iš namų teisėtai išvaryti leidžiantis įstatymas. Neįgalusis tikisi, kad bylinėjimasis uždels laiką iki naujojo įstatymo įsigaliojimo. Bendrovė Šiaulių vandenis, nors ir neturi konkurentų ir vis plečia veiklą, metus baigė nuostolingai. Skaičiuoja, kad patyrė per 2 milijonus litų nuostolio ir, nors leista branginti vandenį, bus priversta dar labiau taupyti, net atleidinėti darbuotojus. Bendrovė Šiaulių vandenis skaičiuoja metus pabaigusi su daugiau nei pustrečio milijono litų nuostoliu. Ir dažnai užduodama klausimą, kaip monopolistas gali ko nenuolat dirbti nuostolingai, bendrovės Šiaulių vandenis direktorius turėjo paaiškinimų. Brangios sąnaudos, mažai vartotojų. Apsidarykim aplinkui ir pažiūrėkim kainų kilimą, elektra, mokesčiai ir taip toliau ir taip toliau. Ir tada bus aišku, kodėl keliam kainas ir galim kalbėti ir toliau. Jeigu šiandieną pramonė tik sudaro 6,5% viso paduoto vandens suvartojimo, nu tai šitą reiškia. Man atrodo, kada kituose miestuose 20, 30, 25%. Jau pernai bendrovė Šiaulių vandenis pradėjo taupyti. Esą atleidus kelias žmonės ir ėmusis kitų priemonių, sutaupyta daugiau nei 500 000. Panašiai taupyti vandens tiekėjai ketina ir šiais metais. Viena priemonių atleidinėti žmonės, ne kelis, o 14. Šnekam su profsąjungo žino tos dalykus. Kaip jūs minėjote, taip, tai visų pirma pensininkai, kurie turi šiokį tokį aprūpinimo šaltinį. Aišku, pertvarkom, jungiam, reorganizuojam ir su energija kartu dirbam ir kontrolierių atleidžiam, ir ne tik kontrolierių, ir inžinierinio personalo. Peržiūrim skyrių struktūras, nu, tiesiog optimizuojam, ką įmanoma padaryti, kad sumažint sąnaudas. Aišku, tai skausminga, bet... Anot bendrovės vadovo, mažai gelbsti ir tai, kad daugėja vartotojų. Skaičiuojama, kad per metus atsirado keli šimtai naujų Šiaulių vandenų vartotojų, tačiau vandens realizacija sumažėjo ko ne 2%. Yra vilčių, kad bendrovės finansinius rodiklius pagerins netrukus vandenį pradėsintis pirkti ir nuotekų tinklais naudotis Medelyno ir Kalniuko gyventojai. Ten nutiestos vandens tiekimo trasos. Krašto apsaugos ministerija pervertino savo galias, ėmusi formuoti naują didesnį nei šiuo metu sklypą aerouostui. Dabar šį darbą perėmė Šiaulių apskrities specialistai. Civilinio oro uosto vadovas tvirtina, kad dėl to šį įstaigą ir toliau negali normaliai funkcionuoti ir reguliarių krovininių ar jo labiau keleivinių skrydžių teks dar palaukti. Šiaulių civilinis oro uostas jau seniai norėtų prilygti kitose miestuose skrydžius aptarnaujančioms bendrovėms, tačiau susiklosčiusi situacija planams, kurių išties nemažai, nepalanki. Oro uosto vadovas sako, jog ilgą laiką dirbama norint pritraukti kuo daugiau skrydžių, tačiau tam trukdo tai, jog nėra būtinos infrastruktūros sandėlių terminalų. Yra numatoma vieta, kur bus aptarnaujami keleiviai, tai keleivių terminalas, antra pozicija būna tai krovinių terminalas. Į trečią poziciją tai orlaivių aptarnavimo, vadinkim terminalai gal irgi. Ir prie jų visa priklausanti infrastruktūra. Labai gaila, kad projektavimas yra ilgai užsitęsęs. Jeigu tai būtų buvę padaryta anksčiau, tai mes ko gero šiandien jau būtume turėję ir oro uosto vystymą planą 5 metų, būtume turėję jo valdymo modelį ir jau turbūt dirbtume su investuotojų paieška, o gal net ir būtume radę ką nors. Kol dėl biurokratinių kliūčių detaliojo plano rengimas stringa, civilinių skrydžių bendrovė niekaip oficialiai negauna veiklai reikalingų teritorijų. Specialistai svarsto, kad svarbus planavimo dokumentas jau galėjo būti baigtas rengti, jei krašto apsaugos ministerija nebūtų pervertinusi savo galimybių ir padėjimusi ruošti detaliojį planą. Dabar šį darbą jau perėmė Šiaulių apskrities viršininko administracija. Kai kurias procedūras teks kartoti ir kiek laiko dar bus sugaišta, neaišku. Tai galioja visiems subjektams, tame tarpe ir krašto apsaugos ministerijai. Tai jeigu tai būtų jų viduje, tai gal būtų greičiau, bet dabar kadangi yra planuojamas valstybinės žemės prijungimas, tai procedūros ganėtinai ilgos.
Labiausiai nuogastaujama, kad aerouosto detaliojo plano rengimu dabar besirūpinanti apskrities viršininko administracija to darbo nespės atlikti iki šių metų Liepos, kai oficialiai bus panaikinta. Šiauliuose vėl renkama metų moteris. Konkurso komisijos nariai jau išrinko 9 kandidates. Tarp jų žinomiausios ir labiausiai nusipelniusios šiaulietės, savo indėlių prisidėjusios prie miesto garsinimo mokslo, kultūros, sporto, švietimo bei kitose sritise. Antrą kartą Šiauliuose renkama labiausiai nusipelniusi metų moteris. Jau įvyko ir pirmasis rinkimų etapas. 25 komisijos nariai iš pateiktų šiauliečių kandidatūrų suskubo išrinkti 9. Konkurso globėjas miesto meras tikina, kad metų šiaulietės nominacija puikiai padėka ir pagarba labiausiai nusipelniusioms moterims. Konkursas prigisteris yra labai netreikalingas ir noriu padėkoti organizatoriam, kad pernai tikrai buvo atliktas didelis darbas ir vėl šiemet išdrįso imtis tos iniciatyvos ir tikrai šiandien yra pateiktos kandidatės, išrinkta balsuojant 9 kandidatės, kurios dalyvaus jau pačiame konkurse, tai tikrai visos 16 sąrašas, kuris buvo pateiktas, yra kilnios, sakykime, tikrai asmenybė Šiaulių miesto. Pasak komisijos narių, visos pretendentės gerai žinomos ir visuomeniai nusipelniusios asmenybės. Todėl net ir pirmajame etape išrinkti 9 kandidatės nebuvo lengva. Laimingųjų sąraše ir praėjusių metų rinkimuose jau dalyvavusios šiaulietės. Viena jų pernai daugiausiai žiūrovų simpatijų pelniusi gydytoja pediatrė Liuda Bekerienė. Šiais metais mažiau keliom anketom, bet žmonės domėjosi, buvo skambučių, kadangi 2 moteris ir pernai ir šiemet dalyvauja, tai vat viena iš moterų buvo būtent kandidatūra pristatyta, būtent miestiečių raginimu ir prašymu, kad būtų pateikta kandidatūra būtent tos moters. Antrasis rinkimų etapas prasidės jau kitą savaitgalį. Visos pretendentės visuomeniai bus pristatomos televizijos ekrane ir miesto laikraščiuose. Jau nuo sausio 15 dienos gyventojai galės pradėti balsuoti už kandidates, o kovo 6 dieną mes numatome Šiaulių arenoje surengti finalinį renginį. Finalinio renginio metu vėlgi, kaip ir pernai, pasiūlysime visiems dalyviams balsuoti už kandidates ir išrinkti būtent renginio metu savo kandidatę, kuri galėtų tapti metų šiaulietė. Šventinio vakaro metu bus apdovanotos visos 9 finalo dalyvės. Specialieji prizai bus įteikti žiūrovų komisijos simpatijas pelniusioms moterims. Metų šiaulietės titulo laimėtoje, kaip ir praėjusiais metais, papuoš juvelyrinių dirbinių salono pagamintas tikrų perlų ir aukso vėrinys. Tradiciškai po didžiųjų metų švenčių mūsų mieste paskelbtos gražiausiai papuoštos vitrinos. Tiesa, šį kartą konkursas buvo kiek kitoks nei iki šiol. Neskirtos prizinės vietos, be to gerokai kuklesni buvo ir patys apdovanojimai. Nepaisant sunkios ekonominės padėties, Šiauliuose laikomasi tradicijos pasveikinti gražiausių miesto vitrinų autorius. Jau keletą metų tokį konkursą organizuoja savivaldybės atstovai. Šiemet vertinimo komisija apžiūrėjo daugiau kaip 10 šventiškai pasipuošusių vitrinų visame mieste, iš kurių išrinko 3 verčiausios apdovanojimų. Tačiau šį kartą, kaip pasakoja komisijos narė Rasa Budrytė, konkursas buvo gerokai kitoks nei iki šiol. Nebuvo stengtasi paviešinti ir pagituoti dalyvauti, bet tiesiog buvo įvertinti netgi ir tie, kurie nepadavė paraiškų, kad jų vitrinos būtų apžiūrėtos. Buvo tiesiog peržiūrėta, kaip kiekvienas matė reikalą papuošti save patį ir tuo pačiu papuošti miestą. Ir ne pirma, antra, trečia vietos, bet, sakykime, žaismingiausia, estetiškiausia, meniškiausia vitrina buvo skirstoma taip. Ir jokių būdų nematuojant pinigais ar kažkokiais prizais, nes, žinot, sunkmetis yra, bet pagerbti žmonės, kurie matė reikalą, parodyti iniciatyvą. Negana to, kad šiemet gražiausių vitrinų autoriams nebuvo skirtos prizinės vietos, nominantai apskritai nežinojo, kad dalyvauja konkurse ir yra vertinami. Savivaldybės atstovo apsilankimas visiems 3 buvo tikras netikėtumas. Prieš 26 metus laikrodžių parduotuvę atidariusi Bronislava Idrigevičė nesvarsto, kad jų vitrina, įvertinta kaip meniškiausia, turbūt labiausiai patiko dėl paprastumo, mat parduotuvės vedėjai kilo mintis sukurti dekoracijas iš pačių paprasčiausių, kas dienių detalių. Mūsų darbuotojai labai yra tokie originalūs ir mes nesivaikom kažko tai dirbtinio. Vat iš savo turimų medžiagų, iš savo sugalvojimo. Paprastų kasdienių dalykų padarėm.
nieko tokio nenorėdami įsišokti. Nuo taikingiausios vitrinos titulą pelnė jau 16 metų gyvuojanti fotostudija. Viena jos savininkų Reda Bartkevičienė, kuriai miesto valdininkų vizitas ir apdovanojimas taip pat buvo netikėtas, juokauja, kad baltoji meškutė iš tiesų jau tampa sėkmės simboliu. Tiesiog man balta spalva patinka, sniegas patinka žiemą, jisai turi būti sniegas žiemą. Va ir taip atšovė į galvą, va, pamačiau kažkada tai ir nusipirkau. Jinai stovi treti metai, ta meška šitam lange, ir miestiečiai fotografuojasi, aš pati pastebėjau, ir klientai kiti atėję yra, sako, mes nusifotkinom prie jūsų meškutės už lango. Meniškiausiai pasipuošusia pripažinta dar tik metus veikianti, bet jau miestiečių pamėgta dekoravimo studija Menoja. Netrukus kriminalų rubrika, po to informacija apie rytdienos orus. Ramaus vakaro. Sugedo sunkvežimis, puspriekabė ar šaldymo įranga. Detalių remontui rasite firmoje Manukas. Pasirinkimas platus, o dėl kainos galima derėtis. Čia stambiausia Šiaurės Lietuvoje naudoto atsarginių dalių parduotuvė visų modelių sunkvežimiams. Kreipkitės, tikrai rasime reikiamą detalę. Jei ne, atvešime specialiai jums. Uždaroja akcinė bendrovė Manukas. Svarbiausia žinoti, kur ieškoti. Šiaulių rajone esą senoje dvarvietėje sumuštas ir apšaudytas 32 metų vyriškis. Iš Raudėnų kaimo į gyvenvietę Šiaulių pakraštyje paviešėti pakviestas vyriškis, matyt neįtarė nieko blogo. Kai atvyko, paaiškėjo, kad jo laukė piktai nusiteikę pažįstami. Čiupė vyriškį nuvežė į mišką, sumušė ir apšaudė. Medikai vyriškio kojoje suskaičiavo mažiausiai 4 šautinės žaizdas ir tuoj pat iškvietė policiją. Nukentėjęs atsisakė skūstis ir nurodyti, kas ir kodėl jį mušė ir apšaudė. Esą pats išsiaiškins. Labai sumuštas žmogus nuvežtas į Šiaulių ligoninę. ...2009 Šiauliuose ir Šiaulių rajone užfiksuota daugiau kaip 900 gaisrų. Juose 11 žmonių žuvo, dar 14 patyrė įvairių sužalojimų. Šiaulių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos darbuotojai sako, kad daugiausia gaisrų užfiksuota atvirose teritorijose. Pievose, miškuose ir durpingose vietovėse liepsnas teko gesinti net pus600 kartų. Atvirose teritorijose nelaimė ypač padaugėjo pavasarį, kai gyventojai pradeda deginti pernykštę žolę. Tuomet per parą tenka gesinti net iki 30 gaisrų. Praėjusiais metais gyvenamajame sektoriuje užfiksuota kiek daugiau nei 100 gaisrų. Nelaimių priežastys, neatsargų žmonių elgesys, netvarkingos krosnės, tyčiniai padegimai. Pernai gaisruose žuvo 11 žmonių. Gruodžio viduryje tragiškas gaisras kilo viename Šiaulių daugiabutyje. Kaip manoma, rūkydomos lovoje žuvo 42 metų šiaulietė ir 75 metų jos mama. Nesargus elgesys paskutinę metų dieną pražudė 2 vyrus Kuršėnuose. Benamiai sudegė kilus gaisrui apleistame name. Ypač skaudi nelaimė įvyko šių metų balandį šalia aviacijos bazės. Gesindama žolę į kelių metrų gylio duobę įkrito ir žuvo karinių oro pajėgų kariškis. Jau tapo įprasta, kad be nelaimio neapsieinama ir Varputienų kaime. Čia jau kelerius metus siautėja padegėjai. Šiaulių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba panašų gaisrų skaičių mieste ir rajone fiksuoja jau antrus metus iš eilės. 2008-aisiais užfiksuoti 900 gaisrų. Juose žuvo 10 žmonių, 2 iš jų mažamečiai vaikai, sužaloti 4 žmonės. Apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai prašo jūsų pagalbos. Ekonominių nusikaltimų tyrimo skyriuje atliekamas ikiteisminis tyrimas dėl dokumentų klastojimo. Gyventojus atpažinusius nuotraukoje esantį asmenį prašome atvykti į Šiaulių apskrities vyriausiai policijos komisariatą, adresą Aušros alėja 19-264 kabinetą, arba paskambinti tyrėjams telefonu 397516. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi.
Artimiausiomis dienomis sniego dar padaugės, tačiau šaltis atslūks. Šią naktį oro temperatūra dar nukris iki 10 laipsnių šalčio. Trečiadienį termometrai rodys apie 4 laipsnių šalčio. Bus debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų pasnigs. Pūs vidutinio stiprumo pietų pietvakarių vėjas.